kai nėra. Naujas projektėlis. Gyvenimą pradėjo Vokietijai. Net yra Deutschland lipdukas. Lietuvą atvažiavo apardyta šiek tiek be priekinio rato. Kažkoks praeitas savininkas šiek tiek pametė, kažkur atsitrenkęs tą ratą. Tai va toks va modeliukas. BMW R80 mono. Mono dėl to, nes vienas amortizatorius gale. Jau buvo nudažyti ratlankiai, va priekis sudėtas, kad būtų galima pastumdyti. O dabar ruošiam kažkokiai avantūrai dar vienai šitą motociklą. Kuo? Gal net kepurė nukrito. Išrinkta. O kaip sudėti reikės, kaip surūšiuoti viską, tai nėra idėjos. Nu gal kaip nors pasitelksime instrukcijos knygą ir surinksime šitą motociklą. Na, pradėsime nuo rūšiavimo, varžtelius, kuriuos cinkuot, ką galbūt nuchromuoti, ką nudažyti arba perdažyti. O šitam projektui jau beveik nieko ir netrūksta. Pakeitėm dėžę, nes buvo tik viena pavara. Galima buvo važiuoti tą pavarą, bet labai sunku iki 5 bėgio, kol davažiuosi, tai sankabą subėgs jau neišvažiavus iš Lietuvos, o gal net iš Vilniaus. To uždėsime sparną, sureguliuosime amortizatorių kietumą, nes kaip sakant, važakas svorio turi. Ir išvalę karburatorius bandysime šį kurti. O šiam rūšiavimo problema nusimato. Tai dabar visas garažas kaip skerdykla. Pasirodo, lankas sulūžęs smūgio metu ir nutrintas. Tada reikės pagalvoti, gal jį pigiau naują nupirkti, negu šitą renovuoti. Aišku, bet kaip suvirint galima, bet kadangi motociklų yra ne vienas, tai gal šitą lanką kitur panaudosim. Klausimas, ką daryti su šitu duslintuvo detale. Gal reikėtų išpjaustyti kažkokį vadinamąjį tuningą padaryti. Nu, čia dar bus įko matyti. Gerai, užtenka čia kalbėti, reikia įdirbti. Tai svarštai va prasisuka, tai reikia paimti ir pabandyti kažkokiu būdu atgaivinti šitą varžtą. Daublis eina. Susukta viskas. Žodžiu. Inkvizitoriai. Jau gerėja reikalai, bet per mažai. Geriau, ne? Aš nežinau. Neviltis apeina. Gerai, reikia pašildyti. Šildyti, atkaitinti. Gerai sekėsi kaitinti? Jo. Variantai du, arba atsisuks, arba bus kaitinti. Dujas gerai degė? Gerai. Nešalo? O, žiūrėk man, va. Iš karto. Puk ir nukrito. Svarbu panaudoti tinkamą strategiją. Va, buvo šiek tiek rudelių. Todėl ir susiklostė tokia sudėtinga situacija. Bandomas išardyti amortizatorius. Tai pradėjo suktis, geros žinios. Žiūrėsim, amortizatorius gyvas ar negyvas. Baisus darbas. Bet už tai, kaip rimtai atrodai. Suskaupimas aukščiausio lygio. Varėmas ir kitos detalės išrinktos.
Rėmas toks apdaužytas. Tai dabar vešiu į smėliavimą ir miltelinį dažymą. Galima dažyti paprastai, bet nėra pigiau, o darbo žymiai daugiau. O rezultatas, miltelinio dažymo geresnis. Pradėsim nuo variklio apžiūros. Reikės pakeisti gumas pradžiai. O toliau jau žiūrėti, kas ten bus blogai ar ne. Gal nieko nebus blogai, gal viskas bus gerai. Tai tam, kad perdažyti šitos jau neblogo stovio dangtelį, reikia nuardyti visus generatorius, uždegimo sistemą, diodų tiltelį ir panašiai. Tai ką ir darysim. Pradžiai nusifotografuoti reikia, kur laidai kokį sujungti, kad būtų mažiau trikdžių vėliau. Nu ką, cilindras. Nėra jis labai purvinas, jau šiek tiek ploviau, bet norėtųsi, kad tiek šita pusė būtų vienodo švarumo. Dabar bandysiu įvairiom priemonėm išveisti cilindrą ir variklio galvas. Priemonių pirkau įvairių, pavyzdžiui, šitą šepetį. Per platus. Tokį nusipirkau ir tokį. Ir su ratlankiu valikliu bandysiu išveist dabar. Visiškas šlamštas, keletą pabraukimų ir beveik gabalais pradėjo krist. Variklio galvą tokiu būdu ultragarsinę pabandysiu atplauti. Arba bent kažkiek, kad švariau būtų. Po plovimo. Gal ir neatrodo čia labai idealiai. Yra dar purvelių tokių mažų. Bet kai sudėti nuo kitos pusės, supranti, kaip buvo, atrodo visai gal ir neblogai. Pūtimas su kompresija. Tavo neina, mano tokį jūs spūdinti. Čia vienas vožtuvas. Pavyksta pritrinti vožtuvo tą turimą pastą. Šitą, nes tai yra antro numerio pasta. Nusipirkau naują. 2 etapų. Ir ta buvo 2 etapų, tik neturiu pirmo numerio. Tai pirmą tą grubę pastą bandysiu trinti, o po to šitą galutinę pastą. Gal tada jau vožtuvas neleis. Tiesa. Po ilgų žaidimų nupirkti nauji vožtuvai ir padaryti visai. Pameistras dabar įvertinti. Blogai. Ką daryti? Jau reikia važiuoti. Jau pavasarį. Sporte mes nevažiuosim. Visi. Tas gumas kažkuo. Užsidėkti. O, kaip gerai. Meditacinės muzikos reikia. Ojojojojojoj. Čia jau nebeklauso. O pasiimti reikia tą įrankį.
Neužmirškite, kad reikia sureguliuoti šitą kėliklio ašinį kliudėjimą. Jis turi būti 0,04 mm. Įdedam šitą matuoklį ir čia panašiai galvutė priveržta. Galime eiti miego čia. Brachas rankas reikia nusimaluoti, nes tokiam rankom reikia. Va, pažiūrėjau? Senai. Gerai, važiuok toliau. Dantelis toks, šiek tiek apgraužtas, tai pabandysiu nuvežti suvirint ir tada išlygint, kad būtų kaip čia. O pradžiai kampinių šlifuoklių aplyginau, o dabar vešiu smėliuoti ir nudažyti iš naujo. Tai dabar prieš ir po to parodysim po. Čia. Atėjo siunta iš Vokietijos. Vokiečiai labai mėgsta supakuoti saugiai. Kiek laikraščio perskaityti reikėjo. Niekas nebeįsitraukia, žiūrėk. Nu ką gavom? Va. Amortizatorių. Kitą. Nenoriu sakyti žodžio naują, kol neišpakuota. Nes anas tai jau buvo išbėgęs. Gerai. Ką dar atsiuntė iš gamyklos vokiečiai? O, naujas išmetimo alkūnės. Naudotas tik 35 metus. Ir tada nusivylė. Jo, viskas gerai. Va, gražios ir nesudaužytos. Tai konstruojam toliau. Tai Vokietijoje kokios kainos dešrelės? Euras 19, bet tik 100 gramų. Tai kilogramas kiek? Nu jau nesigilinkim, čia jau daugint reikia. Va, vyno už 12 eurų. Kelintų metų laikraštis. Kečupas 200. Va. Nu. Va, kad murziai neitų į teritoriją normalią. Rinksim šitais ne naujais, bet renovuotais percinkotais varžteliais. Tai percinkomas buvo toks, kad visų pirma visus varžtus reikėjo nuplauti. Tada įmerkti į druskos rūgštį. Tada pasižiūrėti, ar nėra ten kažkokio broko, dažų likučių ir taip toliau. Ir dirbti reikia, šiandien kalbėjau, žinai. Projektai patys nepasidarys. Arba kaip tik bus. Aš irgi tokį turiu. Bet iki to turėjimo ir važiavimo tai didelis skirtumas labai yra. Vežiau į Eloniką nucinkuoti. Tai va, nucinkavus toks rezultatas, labai gražus. Aišku, kai kurie gal manęs, kad geriau naujus varžtus nusipirkti, bet šitie varžtai yra originalūs, su tam tikrais užrašais kai kurie yra. Todėl siekiant va to originalumo, kai kurios varžtus originalius paliksime. O be to ir labai vaizdą priduoda visokios naujos įvorės ir panašiai.